Latvijos karo akademijos saugumo ir strateginių tyrimų centras paskelbė tyrimo apie šalies rusakalbių požiūrį į šalies kariuomenę ataskaitą. Tyrimo prielaida – Rusijos propagandos vartojimas stimuliuoja labiau neigiamą požiūrį į šalies kariuomenę. 2019 tyrimo apie Latvijos visuomenės norą ginti savo šalį rezultatai parodė, kad 78% latvakalbių šalies gyventojų pasitikėjo šalies ginkluotosiomis pajėgomis. Tuo pat metu rusakalbių tarpe tokių buvo tik 34%. Tik 15% rusiškai kalbančių 19-aisiais vertino Rusijos politiką kaip grėsmę, tuo pat metu Rusijos politiką kaip grėsmę matė 60% latvakalbių. Tai susiję su tuo, kad net 96% rusakalbių gauna informaciją apie įvykius Latvijoje ir užsienyje iš rusakalbių šaltinių, tiek pačios Rusijos, tiek Latvijos, tiek kitų šalių, pavyzdžiui, JAV, Ukrainos. Tik 44% šalies rusakalbių bent kartais gauna informaciją iš šaltinių latvių kalba. Dabartinis tyrimas buvo vykdomas naudojant fokus grupių metodą. Pagrindinės išvados yra šios. Didelė dalis apklaustų rusakalbių vertina Latvijos kariuomenę kaip silpną ir prastai ginkluotą. Be to, daugelio nuomonė tokiai valstybei kaip Latvija iš viso nereikia kariuomenės. Tuo pačiu jie pripažįsta, kad jiems labai trūksta informacijos apie Latvijos kariuomenę. Dalis netgi pripažino, kad apie Rusijos kariuomenę žino daug daugiau. Rusijos kariuomenė vertinama kaip labai stipri ir gerai ginkluota. Dalis respondentų netgi teigia, kad jie jaustųsi saugiau Rusijoje nei Latvijoje. Rusija ir jos kariuomenė daugelio respondentų buvo vertinama kaip neagresyvi. Tai grindžiama tokiais Rusijos mėgstamais naratyvais, kaip, cituojant, Rusija nevykdo pratybų prie Amerikos krantų ir, cituojant, Rusija nieko nepuola. Didelė dalis tyrimo buvo atlikta dar prieš atviro Rusijos karo prieš Ukrainą pradžią, todėl tikėtina dabar rezultatai gali būti kiek kitokie.